Ten buvo toks maždaug sumanymas. Rakauskas kartu sako, darom bendrą knygą. O mano galvoj fotografija, ką aš matydavau anksčiau fotografiją į lėrašį, tai ten visada pjaudavosi, tai pjaudavosi, kad man būdavo labai neskanu, nes dažniausiai būdavo, na, pats poetas prifotkina, jis tenai kažkur tai prideda savo fotografijų ir iliustruoja, ne, o vietoj to, kad ten kažkur anksčiau dailinkas papaišydavo jisai šitai. Arba gal būdavo priešingai, susirasdavo kažkokių gerų fotografų darbus ir prie savo eilėraščių tenai pridėdavo. Bet jie nesusišnekėdavo visiškai. Arba tiesmukai labai susišnekėdavo ir panašiai. Todėl sakau, Romai, ne, niekada šito nedarysim, nes man tai yra nesuvokima, kaip jos galima suderinti. Ir vieną kartą Romas pakvietė į savo parodą, kuris darė tokius diptichus, kur dvi nuotraukos ir jos tai per detalę, tai per spalvą, tai per kažkokią temą, tai per dar kažką, jos sudarė tokią visą tą vieną daiktą iš dviejų. Ir kai pajutau tą, kad galima taip gražiai, subtiliai kartais fotografiją sujungti, tada prie kai kurių fotografijų man tiesiog intuityviai suskambo kai kurios mano eilutės. Taip, kol perėjau per tą parodą, ten kažkokie jau 3 ar 4 eilėrašiai man tiko maždaug. Tada sakau, Romai, dabar supratau, kad mes galim tikriausiai daryti. Nu, tada jis irgi apsidžiaugė ir nutarėm, kad darysim. Ir va taip tas projektas mūsų ir buvo įgyvendintas. Ir mes, tarp kitko, ten irgi yra ir sėkmingų dalykų, ir nelabai sėkmingų, bet buvo daromas su noru, degant akim, su meilė, va tas pats procesas kūrybos derinimo ir tekstų, ir vaizdų buvo tikrai nuostabus, kur jau nu, bent aš, mano ir Romas, patyrėm tam tikrą, na, kūrybinę kažkokią tai, na, tą viršūnėlę, kur irgi netaip dažnai pasitaiko, net vien kažką tai rašant, o čia kai jau du menai sueina, tai šis man atrodo, kad neįmanoma, bet vis tiek buvo ta gera kažkokia tai kūrybinė atmosfera, tai dabar kai pavartau tuos dalykus kartais, ką mes ten padarėm tą albumą, ten 2+1, ar 1+2 atrodo, ir dar vienas kažkoks tai žodis. Sąskambiai, tai, ja. Tai man ten irgi buvo. Dabar matau, kad dar daugiau ryšių atrandu, negu tada, kai mes bandėm juos taip padaryti. Žodžiu, ten tokia knyga, kuri turi ir užslėptų nuo pačių autorių kažkokių tai dar sričių, ir jos man yra išties labai mielos. O dėl pavadinimo, tai Romas sakė, reikia sąskambiais vadinti. Sakau, nu, man nepatinka, sakau, 1+2 reikia, nes vienas eilėraštis, 2 fotografijos. Nu, tada sako, 1+2 sąskambiais. Taip ir buvo. Taip ir padarė.